Sveiki, įsijungę šį nuostabų kanalą, aš Liudas Dapkus, o šiandien mūsų svečiuose yra Linas Kojala, politologas, Rytų Europos studijų centro vadovas. Linai, nežinau, ar pats atsiminsi, bet kadaise mes susipažinom tokiam įdomiam aplikymėm, kaip tokie du jaunoko amžiaus vyrai atėjo į Lietuvos ryto kavinę, tai dar kitas vyras buvo žmogus pavardė Kasčiūnas. Aš neatsimenu iš tiesų, ką mes ten kalbėjomės, ką mes ten planavom, bet įspūdis išliko iki šių laikų, kad tai yra, na, žmonės, kurie žino, ko nori, žino savo tyriamą sritį ir svarbiausia, na, gerai dėsto mintis, tai tikrai turbūt 10 metų nuo to laiko praėjo, visko yra atsitikę. Aš noriu pradėti nuo tokio, iš tikrųjų, keistesnio galbūt klausimo, palygindama šiek tiek su savim, nes mes, dirbdami žurnalistikoje ilgą laiką, turėdavom pasirašyti tokį, na, memorandumą, kad neremsim politinių partijų, nedalyvausim jokių ten politinių jėgų veikloje, nors tai truputį buvo paradoksalu, nes dienrašiai tuo metu buvo galingesni iš tiesų už partijas ir jie dalyvavo dar ir kaip toje. O kaip yra vat, su politologija? Ar teisingas politologas gali turėti politinės pažiūras? Aš beje atsimenu mūsų susitikimą, mes kalbėjom tuo metu apie publikaciją susijusią su užsienio politika, tarptautiniais santykiais, nes tuo metu Laurynas Kasčiūnas dar dirbo Rytų Europos studijų centre prieš pasukdamas į politiką ir aišku, kad mums ta sklaida buvo aktualus dalykas ir man atrodo, mes tikrai ne vieną tekstą paskui esame ir publikavę. Bet dėl neutralumo, bet čia yra toks pusiau filosofinis klausimas. Yra tų, kurie pasirenka poziciją, kurioje atstovauja tam tikras vertybės ir idėjas ir to neslepia. Ir Lietuvoje, ir užsienyje yra tokių autorių, mokslininkų tikrai ir labai garbių ir daug pasiekusių akademinę prasme, kurie na, nesibaimina sakyti, kad turi na, normatyvinių elementų savo kalbėjime ir gana nusekliai juos plėtoja. Kitaip tariant, gali žinoti arba numanyti, ką tas žmogus pasakys vienu ar kitu klausimu. Kitigi gal laikosi tam tikros distancijos ir viską žvelgia tokio iš tam tikro iš distancinės perspektyvos, nenori savęs susisaistyti arba sakyti, kaip turėtų būti. Ir čia turbūt man ir artimesnė pozicija. Aš manau, kad ypatingai politikos apžvalgininkai ar tie, kurie kalba apie tarptautinius santykius, jie turėtų pasakyti, kaip mato situaciją, kaip vertina įvykius ir jų kontekstą, kodėl jie nutiko, bet nebūtinai siūlyti normatyvinius sprendimus, kaip turėtų būti ateityje, koks yra teisingas kelias, koks yra neteisingas kelias. Išskyrus, aišku, labai specifinės situacijos. Na, Rusijos agresija yra viena iš tokių, kur čia negali būti neutralus, nes tai tiesiog būtų kvaila. O tu šitą atskiri nuo profesinės ar socialiniai tinklai irgi tuo pačiu principu, kad visgi tokios balansuotos laikysenos šalininkas? Aš manau, pasirinkau aš to tokį kelią ir nuosekliai juo laikausi, bent jau man taip atrodo ir džiaugiuosi, kad na, tai turi auditoriją, galbūt yra lengviau pagauti emociją ir dėmesį momentinį aštriomis tezėmis, kurioje yra pasakoma, kas yra gerai, kas yra blogai, ką reikėtų remti, ko nereikėtų remti, bet tas faktas, kad na, yra tam tikra auditorija, kuri seka mane, turbūt rodo, kad yra noras galbūt ir tokio, na, objektyvesnio požiūrio. Neslepiant to, kad vis tiek tai yra subjektyvus vertinimas, bet kuriuo atveju aš esu sąlygotas savo išsilavinimo aplinkybių, savo požiūrių, net ir bandydamas nuo jų atsiriboti, aš turbūt negaliu paslėpti tam tikrų elementų, bet na, jie galbūt neturėtų būti dominuojantis, sakykime taip. Yra pasakyta, jeigu tau 25 ir tu nesi liberalas, vadinasi, tu neturi širdies, ne? O jeigu nesi konservatorius laukęs 35, vadinasi, tu neturi smegenų. Tai čia priskiria lyg ir antrajam JAV prezidentui Johnui Adamsui, bet kokios tavo pažiūros, jeigu galima truputį bent jau praskleisti, sulaukus 33, ką anksčiau vadindavo Kristaus amžiumi? Turbūt vis labiau abejojančius viskuo. Tokios galbūt linkusios į centrą, nes man atrodo, kad labai sunku matyti, kad viena ar kita pusė, ypatingai jeigu kalbėtume apie pakraščius tiek dešinės, tiek kairės, galėtų pasiūlyti tas idėjas, kurios galėtų būti pritaikomas demokratijai, nes dažniausiai jos reiškia labai didelę konfrontaciją su didelėm visuomenės grupėm ir tai reiškia, kad atėjus kitai grupiai, natūralu, kad tai apsiverstų aukštinkojomis. Ir ieškant tvarių sprendimų, atrodo, kad reikėtų ieškoti konsensuso ir atsidurti kažkur per vidurį. Na, bet mes tą esam daug kartų matę. Tony Blairas, tas pats Macronas,
kažkuria prasme, nors aišku, čia gal blogas pavyzdys ir Joe Bidenas bandė kalbėti kažką panašaus, bet realybė vis tik tai atsiduria tokioje situacijoje, kad turbūt tai nėra irgi modelis, kuris atsako į problemas ir užtikrina ilgą laikį testinumą ypač šiais laikais. Ar aš girdžiu prielaidą, kad apskritai ta suknelė baigiama sudėvėti, va šitos kairės, dešinės, nuosaikiųjų, dešiniųjų, kad viskas yra pavirtę iš esmės kažkokiais kitokiais ritualais. Tai o kas, na, mūsų valstybė tavo interesams atstovauja, tu jauti, kad yra dar tokių žmonių, kurie nu, darys dėl tavęs būdami išrinkti į valdžią? Tikiuosi, tiesą sakant, turbūt kiekvieni rinkimai yra galimybė išgirsti tas idėjas, nes jos tikrai keičiasi. Man, aišku, svarbiausia visada buvo ir interesas pagrindinis užsienio politika, tarptautiniai Lietuvos reikalai. Ir čia turbūt tikrai galėjom džiaugtis, kad daug metų buvo labai didelė vienybė. Ir mes, pavyzdžiui, Rytų Europos studijų centras 2019 metais prieš prezidento rinkimus kvietėm kiekvieną kandidatą pristatyti savo užsienio ir nacionalinio saugumo politikos viziją po vieną, ne debatus darant, bet tiesiog paskatinant apie tai. Na, ir pamastyti ir pagalvoti giliau, nes sutikime, kad ir prezidento rinkimų kontekste nebūtinai užsienio politikos temos ima viršų, ypač 19 metais. Ir tuo metu tikrai buvo labai labai menkos skirtys, labai menkos. Galbūt šiek tiek taktinių elementų su Baltarusija, galbūt kai kas šiek tiek dažniau paminėdavo Kiniją, bet irgi tarsi šalutinį veiksnį, kai kas iš vis ne. Bet aš manau, kad šiemet, arba tiksliau kitais metais, kai vyks prezidento rinkimai, tuo aštrumo bus daugiau ir kils klausimas, ar mes tikrai turime na, visiškai vieningą užsienio politikos viziją. Ir saugumo politikos, ar jinai truputėlį fragmentuojasi. Ir jeigu fragmentuojasi, ar ta fragmentacija negalėtų sąlygoti mūsų interesų atstovavimo silpnėjimo. Kol kas galbūt taip manyti nereikėtų, bet na, požymių, kad skirčių yra daugiau negu anksčiau, man atrodo, akivaizdu. Na, fragmentacija dar toksai mandagus žodis, kai kas sako takoskirą arba šis bedugnė besiveriančia tarp žmonių pažiūrų apskritai, jeigu pažiūrėtumėm Amerikoje, kas darosi, o darosi tai, kad na, ten kaip Montekiai su kopulėčiais garsijai, kad jeigu tu ketini ištekėti šito kiaulės konservatoriaus, tu faktiškai nemyli planetos ir tu esi prieš bet kokią kovą su klimato kaita. Kita pusė sako, jeigu tu susidėsi su to demokratu, tai tu nori, reiškia, sunaikinti tradicinės vertybės, šeimą ir visa kita. Lietuva irgi to po truputį gauna, aš turbūt nesu niekada su šitiek žmonių netikėtai savo susipykęs, bent jau socialinėse tinkluose. Ar tau teko dėl politikos su kuo nors taip? Kaip reikia susikivirčyti arba ten socialinius tinklus arba gyvenime? Ne, socialiniuose tinkluose tai vargiai. Nebent tai būna kažkokia vienpusiška labai kritika, bet nebūtina ją reaguoti. Gyvenime gal irgi ne, ar nežinau, ar mane supa tokie ramesni žmonės, bet konfliktinių situacijų nebūna. Aišku, diskutuojam dažnai ir su draugais, ir su bičiuliais, bet turbūt galiausiai net jeigu ir nesutariam, tai nesąlygoja skirčių. Bet man atrodo, kad čia yra labai svarbu, kad demokratija ne tik tai būtų demokratija kaip principas, bet demokratija turėtų ir mechanizmus, kurie leidžia ne išryškinti problemų, o kaip tik padėti jas spręsti. Ir čia, man atrodo, yra bėdų, nes ir tose pačiose jungtinėse valstijose kalbama apie polarizaciją tokiais klausimais, na, kaip abortai ir panašiai, ginklų kontrolė. Bet jeigu pasižiūrėtume į nuomonę apklausas, matytume, kad didžioji dalis amerikiečių turi aišku atsakymą, kaip turėtų būti. Ir dėl abortų, ir dėl kitų klausimų yra pateikiamas atsakymas, ir dėl jo sutartų 7 ar 8 iš 10 amerikiečių. Bet net nepaisant to jų konsensuso, nepavyksta jo realizuoti praktiškai, todėl kad kraštutinėse pusėse esantys politikai mobilizuoja savo elektoratą taip stipriai, kad neleidžia tai daugumai įsigalėti ir turėti realios politinės įtakos priimant sprendimus. Ir tokiu atveju galima klausti, ar pats mechanizmas kaip toks, pats išrinkimo procesas, pats kėlimo kandidatų datų procesas, jis yra pakankamai efektyvus, o neskatinantis vėlgi tą patį skirčių augimą. Kai kas sako, tas kraštutinumas su Trumpu atėjęs ir įteisintas, bet jis visgi turbūt prasidėjo anksčiau, kaip na, ta logocentrinė vadinojo sistema pradėjo užleisti vietą na, clickbaitams, tas, kas iš tiesų traukia dėmesį. Ir kuo toliau, su kiekvienu ciklu, tai darosi vis ryškiau. Ir dabar kalbėdamas at, tokiamis teisingomis temomis arba ieškodamas balanso, tu pasmerki rinkėjus, kurie ir pratė vartoti aštrius patieklus, ar ne, o tu siūlai vegetarinę kažkokią tai dietą. Ir tada, na, tavo polittechnologija sako, nu, prapilsim, mielasis, turbūt, jeigu tai bus, ar ne? Aš teisingai matau. Istorikas Nielas Fergusonas yra sakęs, kad galbūt mes šiais laikais gyvename nebe demokratijoje, tokioje emokratijoje, būtent referuojantį žodį emocija, emocingas, nes tai yra valiuta, kurios nori politikai ir ją gauna būtent tada, kai aštrina situaciją, kai taip ieško
priešpriešų. Ir tai yra tarsi natūralu politikoje, kai tu bandai save išryškinti kaip kitokį negu oponentas, bet vis tik tai kažkur yra riba, nes ypatingai tapusių sprendimų priėmėjų, turbūt turi ieškoti sutarimo ir sprendimų, kurie na, nebūtų trumpalaikiai ir nes nebūtų susieti vien tik tai su tos mens 4 ar 5 metų kadencija. Ir to yra vis mažiau. Ir aišku, socialiniai tinklai tą dar labiau skatina, nes tokiu atveju gali suburti pakankamai plačią bendruomenę, kurią fiziškai vienoje vietoje sutelkti, ko gero prieš kelis dešimtmečius buvo tiesiog neįmanoma arba bent jau labai sunku. O internetas leidžia tas visas emocijas iškelti į viršų ir tuos žmonės sujungti vienas su kitu ir dargi vienas kitą skatinti, nes tarsi atrodo, kad tokiu atveju tu esi ne vienas ir tavo siūlomos idėjos galbūt yra iš tikrųjų teisingos. Kitaip tariant, kuriasi toks tribalizmas, genčių kūrimas, nes lengviau save identifikuoti viename būryje su kažkuo, negu kad ten su kitais kažko tai bandyti pasidalinti. O kaip vyksta jūsų šeimoje? Na, turbūt ne pačiam artimiausiam rate kol kas, bet, na, turbūt būna kokių nors platesnių susirinkimų. Irgi politologas Linas Kojala yra prašomas pakomentuoti artimųjų rytų situaciją, ar jūs kaip blogo tono temų vengiate šito apskritai aptarimo? Na, natūralu, ypatingai, aišku, Rusijos agresijos kontekste visiems įdomu išgirsti vertinimus, galbūt kažkokius susitikimų atgarsius, galbūt. Tai kaip būna matoma situacija sprendimų prieimėjų tarpe, kiek tai gal skiriasi nuo viešosios erdvės pasakojimo ir panašiai, tas turbūt yra natūralu, bet ir iki tos visapimančios agresijos turbūt dažniausiai paklausdavo bent vieno ar kelių klausimų. Ir vėl, kad tai natūralu, nes aš klausiu tų žmonių, gydytojų, inžinierių ar dar kitos ryčių specialistų, kaip jiems sekasi, kokias jie problemas sprendžia, tai turbūt kiekvienas turime ką papasakoti, nebūtinai kiekvienam iš mūsų tos temos yra tokios visapimančios kaip mano atveju, kai tai yra užsienio politika ir jį tarsi liečia visus, bet išgirsti turbūt yra įdomu ir kitų profesijų. O teko kada nors perkalbėti arba padiskutuoti su žmogumi, kurį vadiname Vatniku arba kuris laukia Putino čia ateinančio? Yra tekę, gal tikrai negalėčiau vadinti jau tikrai radikaliais Vatnikais arba tais, kurie tik tai cituoja tezes išgirstas kažkur Rusijos televizijos kanaluose, bet yra tokių abejojančių, galbūt vienu ar kitu aspektu, klausiančių. Dažnai mes girdime tą tokį motyvą ir man tenka tikrai susidurti votobautizmo, kaip mes galim Kremlių smerkti, jeigu čia buvo Irako karas ir kiti elementai, kur galbūt jungtinių valstybių vaidmuo buvo vienoks ar kitoks. Na, tai tokiose situacijose ta diskusija dar yra įmanoma, nes pabandoma galbūt įprasminti, kad vis tik tai kalbėkim apie tai, kas vyksta šiandien, nebandykim to gretinti su kitais atvejais, nes tai savaime nekuria didelės pridėtinės vertės, ar mes galim konstatuoti, kad tai yra agresija, jeigu paklausi to žmogaus, o neteigi, man atrodo, kad dažnai tai yra netgi lengviau pasiekti kaip tam tikrą, bent jau minimalų sutarimą. Tai aš bandau bent jau užduoti tuos klausimus, kurie galbūt leidžia žmogui permastyti savo pirminę tezę ir galbūt, na, bent jau suabejoti, ar ta jo nuomonė, kurią jis turėjo pirmiausiai, yra tikrai 100% tokia, kokia jis norėtų laikyti savo. Kartais svetimą lengviau įtikinti negu savo. O kaip politikos klausimai virtuvėje, ar su žmona tenka pasikalbėti apie tai? Tenka, dažniau irgi klausimų išgirstu iš žmonos, kas irgi turbūt yra natūralu, nes yra gydytoja psichiatrė, tai jį paklausė manęs apie politiką iš politinės pusės, aš jos galiu paklausti apie politiką iš jos profesinės perspektyvos, nes daug ką turbūt ir jinai gali man padėti paaiškinti. Jok, jūs faktiškai netgi naują kryptį arba atnaujintą kryptį, nes kai kuriais atvejais reikia nu, specialisto žmogaus sielos turbūt išaiškinimo. Atrodytų tokiai racionaliai ir nušlifuotai mašinai kaip valstybės valdymo procedūros. O kaip jūs apskaitai susipažinote? Per knygą. Kino. Per knygą ir per Instagramą. Tai du elementai buvo svarbus. Ne Tinderį. Ne, tai tikrai ne. Bet situacija buvo tokia, kad aš parašiau knygą apie Europą, politinę knygą, apie tai, kaip Lietuva žengė į Europos Sąjungą, kokius probleminius klausimus sprendė, kaip tapo vėl Europos dalimi, kurio niekada be abejo nebuvo nustojusi būti, bet reikėjo sugrįžti į Europos politinę šeimą. Ir aš norėjau parašyti knygą, kuri būtų, na, paremta vis tiek akademiniais tyrimais, interviu ir kita medžiaga, kuri yra na, dokumentinė, sakykime taip, bet prieinama visiems, kitaip tariant, ne nutaikyta į kitus politologus ar politikos mokslo studentus. Ir ją parašęs aš gavau žinutę iš merginos, kuri studijavo tuo metu Kaune, gydytoja dar nebuvo, buvo tik tai medicinos mokslo studentė, ir kuriai ta knyga labai patiko, nepaisant to, kad visiškai nesisėjo su jos studijom, nesisėjo su jos veikla ar ateities planais. Ir mane tai tikrai labai nudžiugino, aišku,
tokių žinučių buvo ir daugiau, bet na, tas noras visų pirma plėsti akiratį ir skaityti tokiomis temomis, kurios tarsi tiesiogai nepadeda moksluose ir dargi įvertinti, kad tas darbas buvo gal ir visai neblogai atliktas, tai tas mane sužavėjo ir mes pradėjom bendrauti būtent per Instagramą, tai čia atsiranda tas socialinis tinklas, kurio nei vienas mūsų, nei aš, nei jį nenaudojam labai dažnai. Ir, na, viskas taip tęsis iki šiol. Nes sprendimas rašyti knygą plačiosioms masėms, šia prasme, tai tikrai pasteisina bent vienas žmogus Absoliučiai. Iš masių. Nebuvau galvojęs apie šitą pridėtinę vertę, bet džiaugiuosi, aišku. Yra Lietuvoj toksai gandų mezgėjai būrelius, jie visą laiką ką nors numezga, reiškia. Tai man, vat, prieš keletą savaičių skambino iš kelių portalų, klausdami apie mano programą LRT vadovo postą, reiškia, kurio visiškas bullshitas, reiškia, išgalvota. Šiek tiek pasižiūrėjau apie tave, jau tokios užuomazgos gandų, kad, va, štai, na, aišku, 33 metai čia nelabai sutampa su to pačiu teiginiu, bet kad jau Linas Kojala pasvarsto apie prezidento postą. Tai ką manai apie tą postą ir apskritai apie tą instituciją šiuo metu? Tai aš tokius pasvarstymus ar klausimus priemo kaip komplimentą. Manau, kad tai pirmiausiai turbūt gero linkinti žmonės taip kalba, arba bent jau tie, kurie vertina kažkokius nuveiktus darbus iki šiol, bet tikrai nesėjau savęs su politika, dabar nelabai galėčiau įsivaizduoti savę žengiant į politiką. Aišku, kaip jūs ir sakot, kažkada po 10, 15, 20 metų gal ta situacija pasikeis ir požiūris pasikeis. Aišku, institucija yra labai svarbi ir nėra abejonių ją, bet vėlgi planuoti tokį dalyką turbūt būtų šiek tiek arogantiška ir to tikrai nedarau. Tai nėra galvoje gyvenimo kelio, kad štai aš dabar susikaupsiu 150 tūkstančių sekėjų, tada jie taps mano rėmėjais, o po to jau ir laikas ir daug kantui. Nuo kiek, nuo 40 metų negalima tą daryti? Ne, tikrai nėra. Tikrai nėra. Jo labiau, kad vėlgi, aš suprantu, sekėjų skaičius gali būti tam tikras indikatorius, bet vargu ar jis į savaime yra konvertuojamas į balsus. Vis tik tai politinis veikimas būtų visiškai kitoks negu tai, ką aš darau dabar, būdamas greta politikos, bet vis tik tai laikydamasis tam tikro atstumo. Ir man tas kol kas labiausiai patinka kaip veikla, nes tikrai, aišku, tenka daug su sprendimų priėmėjais būti įvairiuose renginiuose, susitikimuose, išgirsti jų matymą, galbūt girdėti ir tas neformales jų nuomonės, bet tapti to proceso dalimi ir pereiti šiek tiek kitokį žaidimo lauką, kuriame galbūt na, reikėtų kandidatuoti, vykdyti kampaniją. Na, kol kas tą sunkiai įsivaizduočiau. O dar nėra bent šešėlio to jausmo, kad, na, vat, toks gal kalties galbūt, arba dar besimėgdančios kalties, nes štai kažkas daro, aria, ten vargsta už valstybę, kitaip tariant, yra postuose, o vat yra būrelis žmonių tokio, už nieką nesakančio elito, kuris iš šono vis sako, nu, tas anas, nu, tai ateikit ir padarykit iš serijos visgi kažkoks toks, kažkoks momentas, kada, sakai, nu, viskas jau reikia daryti. Yra tas, nes ir pats dažnai kartoju, kaip sunku į politiką pritraukti žmonių, kaip sunku tikėtis, kad jaunimas rinksis politinį kelią, o juk jeigu to nesirinks, tuomet be abejo ir valstybės interesas galiausiai nukentės, nes mūsų pasirinkimas mažės kaip rinkėjų, bus galbūt mažiau galimybių pritraukti pačius talentingiausius ir panašiai. Na ir atrodo, kad tikrai, turbūt jeigu jau kalbi tokius dalykus, tai pats eik ir rimkis to, nes tarsi sąlygos tam yra šiokios tokios, turiu minį išsilavinimą, kažkokį veiklos kryptį, tai būtų padaryti lengviau negu kai kuriems kitiems labai protingiems ir išsilavinusiems žmonėms, bet vėlgi, tai turbūt yra tas klausimas, kurį savo užduodu dabar ir turiu atsakymą, ar ateityje tokį pat atsakymą turėsiu, negaliu 100% teikti. Kol kas man atrodo, kad aš galiu prisidėti prie valstybės atskirų sprendimų, būdamas netiesiogiai to proceso dalimi, nes pas mus ateina sprendimų priėmėjai, jie klausia, jie klausos, jie diskutuoja tarpusavyje, jie susitinka su mūsų svečiais ir mes tarsi dalyvaujame tame procese, bet atlikdami funkciją, nebūdami jos tiesiog nedalimi. Ar teko, kad nors pajust, kad štai mes, mano institutas, aš savo pastangomis padarėm kažkokį pokytį, kažkas pasikeitė? Taip, tikrai žinau, buvo atskirų teisės aktų projektų, nukreiptų, pavyzdžiui, kovą su dezinformacija, kurie rėmėsi mūsų atliktais tyrimais, mūsų gautais sociologiniais duomenimis, mūsų teiktomis rekomendacijomis. Nebūtinai visada, ar nebūtinai gali tą tiesiogiai ryšį identifikuoti, kaip labai konkretų ir aišku, bet buvo tikrai situacijų, kitas ir šis buvo gana trumpas ir aiškus. Kitose kontekstuose turbūt viena iš mūsų misijų yra būti platformą ir vietą susitikti institucijoms, galiausiai skirtingų partijų žmonėms, nes gal tai skamba ir ne visai tikinama ir paradoksaliai, bet net ir tuose pačiose temose dirbantys žmonės, kurie visi yra Vilniuje, labai netoli vienas nuo kito fiziškai, jie terpių, kuriuose turi galimybę susitikti ir pasikalbėti tarpusavyje, turi ne tiek daug. Net ir veiksmus pakoordinuoti tikrai galima būtų dažniau. Ir čia tokie centrai kaip mūsų, kurie daro renginius, aš manau, kad gali atlikti tam tikrą vaidmenį, vėlgi ne kažką konkrečiai pasiūlant ar padarant, o tiesiog suburiant.
sukuriant terpę tam smegenų šturmui. Ir iš to smegenų šturmo jau išeina, manau, sprendimų prieimėjai su tam tikru matymu, ką galima daryti šiek tiek kitaip ar geriau. Gerai, pereikim prie duonos kasdienės, apie kurią mes kasdien raikome ir portaluose, televizijose visgi pasaulio įvykiai ir jie na, sukasi visgi mūsų perspektyvą žiūrinti aplink Ukrainą. Na ir Zelenskis yra šiuo metu Jungtinėse valstijose, pasakė Jungtinėse tautose kalbą, gerą kalbą, kai kas sako, kad visgi Baideno kalba buvo svarbesnė, bet apie tą reikalą truputį vėliau aš norėjau pasteirauti apskritai, koks pojūtis šitų dinozaurų, ar kaip juos pavadinti, kurie lyg ir buvo suriesti, kad palaikytų pasaulinę tvarką ir stabilumą ir saugumą. Ir na, Rusija padarė taip, kad jie nelabai ką gali ir nelabai gal ir nori kartais ir geba. Kaip atrodo apskritai Jungtinių tautų ir kitų organizacijų ateitis? Labai dažnai tenka beje išgirsti šitą klausimą, ypatingai susitikus su bendruomenėmis ar žmonėmis, kurie nėra politinio proceso dalyviai, jie irgi klausia, tai kur yra jungtinės tautos, kur yra tie globalūs mechanizmai, kurie tarsi, kaip jūs ir sakote, turi palaikyti taiką ir stabilumą. Ir mano atsakymas dažniausiai būna toks, kad dėja, bet jungtinės tautos kaip organizacija yra pirmiausiai savo narių atspindys. Kitaip tariant, mes turime visas pasaulio valstybės, kurios sueina į vieną pastatą ir gali kalbėtis, gali susitarti, bet gali ir nesusitarti. Tai šiandien matome situaciją, kurioje to sutarimo daugeliu klausimų, ne tik dėl Ukrainos, bet ir dėl klimato kaitos ar kitų temų, nėra arba yra pernelyg mažai, kad tai realiai sąlygotų na globalią laikysiną globalų veikimą. Ir čia vėlgi galima grįžti prie to, ką kalbėjom, bet kurioj sistemoj patys jo veikimo mechanizmai gali arba šiek tiek padėti užglaistyti problemas, arba jas dar labiau gilinti. Ir čia Jungtinių tautų sukurti mechanizmai, tokie kaip Jungtinių tautų saugumo taryba, ko gero neglaisto, o gilina. Nes mes turime 5 nuolatinės Jungtinių tautų saugumo tarybos narės, iš 15 to sprendimo priėmimo organo sprendimai yra privalomi visiems, bet kadangi 5 nariai turi veto teisę, iš esmės yra užprogramuota situacija, kai tas veto bus panaudojamas bet kokiu kontroversiškesnių kabutėse klausimų ir sprendimų nebus. Ir tai, aišku, mes matome ypatingai su Rusija, aš va čia nesiniai skaičiavau, per 10 metų Rusija 24 kartus vetavo sprendimą, aiškiai lenkdama visas kitas šalis, kai kuriais atvejais su Kinija, kai kuriais atvejais viena, ir dėl Ukrainos, ir dėl Venezuelos, ir dėl Sirijos, ir dėl kitų temų. Ir viskas, jokio sprendimo tokio atveju negali būti. Tai čia toks kaip ir konstatavimas situacijos, bet na, jeigu pažiūrėtumėm istoriją, nacijų lyga nebuvo kitas nelabai veiksnus organas tarptautinis, kuris buvo pakeistas, reformuotas, tai kas bus, reiškia, prezimuojant, kad karas visgi kažkada baigsis ir nebūtinai, na, jinai turi išlikti tokia, kokia yra. Tai ją reikia iš esmės laužyti, ar ten galima dar perdažyti kažką ir pakeisti, atšaukti veto teisę ir kas lyderystės turėtų imti šiuo atveju? Lyderystės tarsi yra, ir Joe Bidenas kalbėjo ir New York, ir kitur yra sakęs, kad palaikos, pavyzdžiui, idėją išplėsti Jungtinių tautų saugumo tarybos sudėtį, įtraukti jas kitas didelės valstybės, kurios atspindės ne 50-mečio vidurį, o 21-o amžiaus 30-metį, kitaip tariant, kur Indija, kur Japonija, kur Vokietija, kur Brazilija, kur Afrikos šalis, jų nėra kaip nuolatinių bent jų narių, vadinasi, reikia plėsti tą ratą, bet vėlgi, kad plėsti, reikia, kad susitartų pirmiausiai generalinė asamblėja. 2/3 valstybių narių turi tam pritarti ir galiausiai jau ratifikavimo procese vėlgi turi didžioji dalis šalių palaikyti tokią idėją, įskaitant ir 5 nuolatinės saugumo tarybos narės. Ar šiandien tai yra įmanoma? Aš bijau, kad ne, nes visi turbūt sutars. Unisonu sakys, reikia kažką daryti, reikia kažką keisti. Ir tada, kai gula ant stalo konkretus pasiūlymai, akivaizdu, kad sutarimo konkretaus terpė tampa minimali arba iš visiškai neįmanoma. Tai matyt, kad perdažyti įmanoma, bet tas perdažymas neduos efekto, nes galiausiai tas bendras vardiklis bus labai menkas. Griauti ir statyti kažką naujo, turbūt taip, bet žinome, kada Jungtinės tautos susikūrė po antro pasaulinio karo, na, tokio didelio šoko, kuris perkrovė visą sistemą. Dabar tokių turbūt didelių šokų kol kas nėra buvę, kurie būtų globalūs ir visi sutartų, kad tikrai reikia viską daryti kitaip. Ir jeigu toks įvyktų, galbūt tai būtų vienintelė terpė, kad įvyktų pokytis. Na, visi tokiem tarsi žlaukime, kad čia dar kas nors turėtų, gal Kinija turėtų pajudėti, ar ne, arba čia išsiplėstų kaip nors tas karas, bet grįžkim truputį prie Ukrainos ir juodosios gulbės, kuris čia vis mėdavo toks reiškinys, kuris nenumatytas ir galėtų pakeisti visas prognozes ir politologų, ir astrologų, ir šiaip manančių, kad jie galėtų kažką pasakyti apie ateitį ir vėlgi apie tai mes ir norim pakalbėti. Prigožinas atrodė, kad čia galbūt va čia tas jo pseudo maištas, galbūt va čia staiga pradės aižėti iš vidaus režimas. Ir štai turime antrą atvejį, aišku, prelegentas dar gyvas arba labiau gyvas negu miręs, tai kalbu apie Kadyrovą.
Koksgi ten yra visgi reikalas su Čečenijos reikšme ir apskritai šitos būtybės likimu? Ar tai gali ką nors keisti tam kare ar ne? Manau, kad aš visada kukliai vertinu savo žinojimą apie tai, kas vyksta Rusijos viduje, nes tiesiog tai yra tam tikra juodoji dėžė, kurios pažinimas yra iš išorės labai sudėtingas ypač šiuo metu. Bet tokios bendros tendencijos yra turbūt aiškios. Turim du režimų lyderius, Putiną kaip viso režimo galvą ir Kadyrovo kaip atskirojo vieneto galvą, kurių tarpusavio santykis yra abipusiai naudingas. Putinas duoda pinigų, 6,5 milijardo, kai kas skaičiuo dolerių kiekvienais metais Čečenijai. Ir tai, aišku, yra daug daugiau negu kiti regionai gauna. O Kadyrovas užtikrina, kad tas karštasis taškas, žinome, istoriškai Rusijos teritorinio vientisumo ir integralumo kontekstais netaptų vėl karo priežastimi, kuri galėtų išjudinti ir pačios Kremlio sistemos subirėjimą. Tai tas santykis yra abipusiai naudingas, vadinasi, jie vienas kitą bus linkę palaikyti, nebent kažkada išsiskirs asmenybiniai požiūriai į dalykus. Kol taip nėra, tol mes matome Kadyrovą, kuris yra Putino pašonėje, net jeigu ir dažnai savo paramą išreiškia smarkiai vėluodama, sakykime, taip, kai jis ten kalbėjo, kad mes pasirengę ginti Putiną jau po to, kai, pavyzdžiui, pasibaigė Prigožino žygis Maskvos link. Tai tokių